Vėl ryn, vėl ryn. Nepradėjo darbo ryn. Jeigu iš tos pusės žiūrint, tai iš tikrųjų. Da niekur neišvažiau iš Helsingborgo, nors Helsingborgė visų beveik 2 valandas. Nes pasikruoviau. Ir dabar valiaus kokią valandą, va čia atvažiavau tokį atokesnį kampą. Aš kurliuką buvau sustojęs, susišlapinau. Ir išsivaliau mašiną. Skubėt baisiai neturiu kur. Dabai pirmadienis. Pus 4. Aš pilnai paskrovęs bananą. Turiu nuvažiuoti, nežinau, 600 km gal plus minus į Enšiopingą. Į Enšiopingą, ten kur iš Halmsą doveždavau tas paletės. Enšioping. 560 km. Į tenais išsikrauti rytoj pusę 2 dienos. Tai laiko turi, aš nežinau. Į valių valias. Tada pavalgau. Išperkaitinu. Nu, a pasikeitė kas nors? Beveik nieks nepasikeitė. Keli nauji brėžimai vidui, keli nauji brėžimai laukia. Ir ridos tiesiog jau 3000 km daugiau. Jau turim 18673 km. Opa. Išsivaliau, susitvarkiau. Dulkytės išvalytos. Ką mes turim naujo? Tadadadam parapam. Nu, turėtų būti jau šią naktį. Tropniau. Kažkiek tais. Nu. O. Išjūdų pagaliu. Be 15.4. Nu ir pats tas. Pats tas. Be 15.4. Kiek aš šį laiką jau dirbu? Valanda 40. Plius pusvalandis atvažiavims iki čia su darbiniu kabluku. Tai va 2 valandas. Grubiai dabar 9.5 valandas kelionės. 11.5 valandas. Taip kaip ir užrašyta mano tvarkaraštį darbą. Kaip sakant, jeigu kas nors paklaustų, ką darai, skaičiau, mašiną valiau. Valiau jūsų mašiną. Kad ilgiau tarnautų, į ką man smagiau būtų. Manau, niekas baisiai neprisikabins. Toks... Nežinau, vis be nuotaikas kažko. Paskutinės kelias dienas toks be... Pasakyčiau, ką galvoju, bet iš karto atsiras tų, kur sakys, pasigydyk, nenusišnekėk, dar kas nors. Bet nieks negal iššokti kito žmogaus batus ir pajausti, kaip jis jaučias, taip galima pasakyti, ne? Tai, nežinau. Tokios mintis, kažkokias keistas, kam viskas ir iš vis, dėl ko. Dirbi, paskui bus tiesiog viskas. Tai va tokias mintis. Kokia viso šito ir esmė? Pačias blogiausias mintis, kokias galbūt. Ir kurios mane aplanko kartas nuo karto. Atsiranda, aišku, žmonių, kur, o, čia turi kažką tada keisti, atrasti kažkokių veiklų, dar kažką. Aš žinau. Bet aš ne apie tai kalbu. Tu atras, kokiu nori veiklų, įdomiausių, dar kažką. Vis tiek ateis pabaiga. Ir tada, kai pagalvoji, kada ateis pabaiga, galvoji, kam visa tai ir kam visa to reik tada. Wow. Nu, nenoriu išsiplėsti.
Nes, žinau, kad daug žmonių aš motivuoju, tai tiesiog turiu nešti, kaip pasakyčiau, teigiamą emociją. Ta visa kita pasilaikysiu savo. Savaitgalis. Koks čia savaitgalis, čia visa laisva savaitė man buvo. Tai visai smagi. Kaip kai kurie sako, pailsėjau turi, nu pailsėjau, bet aktyvus buvo poilsis. Sportavau kasdien. Buvau išlėkęs su motociklu vieną dieną. Dariau video, dėl ko labai gailiuos. Bereikal laiką savo švaiščiau. Galėjau tiesiog pasivažinėti. Ir jo, kadangi jau pasveikęs jaučiuos, tai vakar išsimaudžiau dar ežeriukę. Tai dabar, jeigu viskas gerai, trečiadienį vėl važiuosiu maudytis, po to sekmadienį, tai taip stengsiuos. Nes vienas draugs daktars patarė, jeigu nori maudytis ir maudytis visų šaltojų laikotarpį, turi mažiausiai 2 kartus į savaitę išsimaudyti. Be jokių blūdijimų, jokių ten bėgiojimų ir šokinėjimų į vandenį. Nuvažiavai, nusirengiai, įlipai, išsimaudai, išlipai, važiuoji namo viskas. Nes per didelis šoks, taip sakė. Jeigu bėgioji, dedi į vandenį, gali būti kaputi. Tai tokia savaitė praėjo. Ir vėl darbus kimba. Darbiukas prasideda taip ganėtinai, galiu pasakyti. Lengvai ir smagiai. Bananus dabar pasikrovus, kai tik ir nuvažiuoju ant šopingą ir einu mėgoti. Visą naktį ir taip pus dienos. Na ir aišku, jau tada grįžinėsiu naktį, bet sen. Šią savaitę tik tais 2 reisiukai, tai ir 4 dienos, po to vėl 4 laisvos. Lapų vis mažiai, vis mažiai, vis mažiai, vis geltoniai. Dažį sekmadienį laikrodis atsisuks, žiemos laikstas, tai kas gausis? Atgal pasisuks rimtai. Na,
Tai dabar bus, dabar po 4.15 bus kaip po 3.15. Wow. Nu, sekmadienį vakarį jau smagiai, jau 5 bus tams. O dar tik spalio kelintyčia. Spalio 21. O jau. Nu dabar ir ir spalis va tas likęs, lapkritis, gruodis. Tie du va geri mėnesiai tokie baisiausia. Po naujų metų vis tiek jau po biški. Pradeda eit link geros pusės. Na va tai toks. Ne koks laiks. O algio biški mėgs kažko pradėjo. Bet dabar duosiu gazo maždaug iki pusiaukelės. Tai ant 8 būsiu pusiaukeliai. Tada per traukikį į datin 4,5 valandus. Tai mano kokias iki pirmos atsipūtės turėčiau nuvažiuoti. Baisiai nėra ko irgi blūdyt, ką aš ten paskui išsimegosiu rytoj 8-9 rytoj ten laukti reiks. Tai nuvažiuosiu atsipūtęs, ta. Da gal kažką pažiūrėsiu, tada jau mėgoti. Nu, pailsėsiu, tai jau neblogai. Skamba grėsmingai, ne? Danger, pavojus. Vienu žodžiu, arėja, ne arėja. Aplinka be bato, taip gal lietuviškai, ne? Pažeidėjai bus mušami. Va, kaip endšiopings. Kaip aš jis senai buvęs, eina savo. Dabar aišku tamsu, nieko nesimato. Seniau čia stovėdom, ten toliau. Nes čia visur toliau būdavo žolins, nieko nebuvo. Dabar čia aikštelė pastatyta, žodžiu, tas. Tai nežinau, atstovau čia palei sieną. Gal aš čia niekam nemaišysiu, baisiai. O ryte tos dvi rampos bus išsikrovimui. Čia tokia didžiulė aikštė. Dafs. Gal reik bandyti DAFą dėti vienu žodžiu į nuotrauką, į tą Crazy Club Furist N18. Gal bandyti trečią podėlį laimėti, bet gal nedėsiu. Aš dėjau savo dvi fūras, su kuriom teko dirbti. Volvo iš Anglafrakto ir šitą Scania. Ir du podėlius laimėjau. Tai sakė, kai praeis visus vienu žodžiu lošimus, tada išsius visiems nugalėtojų. Tai tikiuos DAPS. Paskutinis, nu gal dar Iveco bairiai užsidės. Tai jeigu pradės dėti tokius Renault, Magnum, Maz, Kamaz ir Belaz, tai podėlį gausiu pavasarį. Mašinai dabar išjungiau agregatą, kai tu susikalbėti. Taip, kažkaip važiau. Ir atvažiavau iš tikrųjų. Normaliai.
pirmą nakties dabai. Tai kažkoks mano bendravardis Laimis rašė. Ant šituose galuose dirba. Man jau senai rašo žmogus. Kada susitiksim, kada susitiksim. Tai... Sakė, antrą valandą bus čia. Tai už valandas atvažiuos. Atvažiuos žmogus pašnekėti. Nu, kaip sakant, aš esu visada atviras pokalbiams ir bendravimui. Kas norit, vis lai galim pabendrauti, pašnekėti apie kažką tais. O jo labai siekia. Oi, tai nežinau, jaučiu. Pasiklausiu, viskas sustvarkysiu. Nelysiu dar po kaldrą, reik palaukti, pažiūrėti, ar čia atvažiuos ar neatvažiuos. Jeigu atvažiuos, gi nelipsi lauk su triusikais. Arba nesakys žmogui, pirmą sėk matai, užeik į kabiną. Žoldas užtrauktas, įlipi kabiną, sėdi po triusik ant lovos. Ką žiūrėk, ką pagalvot. Bendravardis mano pristoja, rodo du bananus, sakau, turiu. Čia įrodėms tavo laimį, kad turėjau. Dabar jau visio, pustrėjų, nakties ar rytą, nežinau. Aš šaunu gulti, rytę pažiūrėsim, kur čia esam. Ką čia mums atneš nauja diena. Susitiksim už kelių sekundžių. Labanakti. Vietelė mėgojimui. Prasčiausia turbūt kokią mėgojau paskutinį laiką. Ten prie kitas sandėlis, tai čia pastoviai zui fūros, kažką krauni tas fūras. Po dešinę vėl bananų tas fabriks, tai irgi viena po kitos fūros važiuoja, ant sieną išvažiavo. Tai ne kažką iš tikrųjų, jau atsikėliau prieš kokį pusantros valandas. Nu, bet 7 valandas numigau, tai kaip normaliai iš tikrųjų. Reik man turėt keltis, atgalinio krovinio jokio dar negavau. Reiks eiti vidų pasižiūrėti, atsiprausti, pasižiūrėti, ar įmanoma anksčiau išsikrauti. Jeigu įmanoma anksčiau išsikrauti, tada aišku, reikia dar pasiklausti, koks atgalinis krovinis, nes jeigu ten jie priplanavę, kad aš čia apie antrą turi būti išsikrovęs, tai kaip per anksti nepradėti. Pradėjo bėgti, pasibaidė. Na, čia perikūrą darė, bėgiodama. Ne, jis bėgioja, šaunuolė. Ne, persigalvoja, biški paėjęs dar. Bet paskui turėtų grįžti į bėgimą dar. Aba bėgi, aba eini. Pasiklovo, susitvarkiau. Na, jau atsiprausiau. Čia dabar prisistūmė mašina, tai bil numer 3, aš esu ketvirtas, tai pono. Tai ten tokia moteris dirbėdai matos, atsakinga viršininkė, galim pasakyti. Nusakau, aš esu bil numer 4, sakau, esu laukia, galiu pradėti darbą, kada tik norit. Nors neskambinau dar vadybininkai, bet tai primečiau. Kada buvo atsipūtęs, nes anei ten vidui darbo tur, nes ką tik tą vieną mašiną antrą išsikrovė, dabar trečią prisistūmė. Tai čia dar mažiausiai kokią valandą reiks luktelti. Tai dabar plans toks. Prasinešiau šlapio škurliuką, išsivalau, nusivalau dulkes, nes jau prasipūčiau vienu žodžiu visas.
šiukšlės, išsivalau, nusivalau dulkes, kurių nelabai ir dar iš pavakar. Pavalgau pusryčius. Ir prieš 12 parašysiu maždaug vadybininkui, kas šiandien per plans. Bet kažkaip žinokit, nujautu, kad vėl kažkaip tušts namo važiuosiu. Nes nieko nėra, nes keista. Kai būn darbo, tai dažniausiai žinai iš vakaro, blogiausio atveju iš ryto. Bet kai jau pats pradedi ieškuoti, tai tada nemažai šansų, kad tiesiog nieko nėra. Tai gau algą už praeitą mėnesį. Tai pirmą algą, kurią likau nesužavėts, gavau mažiau negu anglo frakte. 500 kronų mažiau negu anglo frakte. Nu, bet vėl. Rugsėjo mėnesį dirbau 14 dienų, iš kurių ten tie, kai apsikniso, neišsiuntė manęs sekmadienio vieno nedirbau. Ir iš vis išdirbau 153 valandas. Tai, nu, nežinau, talga, kaip už 153 valandas, nu, nėra prasta. Bet, dzin, man reikia daugiau uždirbti, žinai, tai, nu, bus matyti, čia tikiuosi tik tais viens toks mėno, nu, bet toks įgaunas, nes šis mėno normalus, toks pusėtinai ir tų valandų tikrai bus daugiau, nes reisų ir daugiau. Paskui, kas kits mėno lapkirtį mačiau irgi nemažai reisų bus, tai vis gerai, o gruodį tai darbo bus tiek. Plius dirbsiu visas raudonas dienas, visas kalėdas, turiu naujus metus, viską dirbamus. Ir dar plius turiu gruodžio 7, 95 kodo arba IKB kursų vieną dieną eit mokintis, šeštadienį vieną, už kurį irgi yra apmokama. Tai... Bet aišku, galim pasakyti, kad jų kaltė, ta viena reisa manęs neišsiuntė. Tai, manau, tikrai nedirbdams tą sekmadienį, da plus mažai ten tų valandų buvo, tai, nu, manau, mažiausiai kokį 1000, 1500 kronų praradau per juos. Kaip dabar reik kompensuoti, ką? Reik su kanistrais bėgiuoti aplinkui. Nebėgiuosi, kaip ir. Ir kaip ir, mažiau reik parintis. Kuo daugiau parinės dėl pinigų, tuo labiau savo kenki. Tik tiek pastebėjau per gyvenimą. Kiek bus, tiek užteks. Kuo dabar padarysi. Stengus maksimaliai. Dirbu. Užsiemu kažkokią veiklą. Viskas. Ką aš daugiau galiu padaryti?
prūdėje žalčiai, nu. Žalčiai. Karlskogas. 18. Karlskogą nusiuksiu. Nieko neatsintė. Išsikraut. Prisistumiau be 22. Tai nei kiek anksčiau, netgi 10 minučių vėliau. Tai niek nerašė, kelias Palickai buvo daliuksas. Vadybininkui parašiau, tai kas per krovinį slink namų. Tai nieko netrašė, paskui grįžau, žiūriu darbiniam telefone. Naujas užsakymas. Į Filipstado miestą važiuoti, pasikrauti čipsų ir grįžti pastatyti mašiną. Rytoj. Jau kaip sakant, kits vairuotojais vietoje namuose iškraus tą mašiną 6 ryto. Tai iki Filipstado ir galiuks važiuoti. Dabar turim 238 km, tai grubiai dabar pusė 3, tai nu nepilnai 3 valandas, tai gal po 50, po 15 būsiu vietoj. Tai visai normaliai iš tikrųjų, pasikrausiu 6. Ir ten kažkas man atrodo su pertraukom su visko panašiai tiek pat grįžti. Nu, plius minus čia, abstrakčiai kalbant. Jeigu nereiks, kaip praeit sykčia vasarą, kai ten reikėjo laukti, kol atvažiuosiu, darys kas nors durs, bet gal 5 valandą nebus, tam baisiai viskas užsirakinėjai, užsidarė, tikiuosi, bus matyti. Oi. Tai netuštas namo, bet ir nesunkus reisas. Čipsiukų pasikrauti viskas. Aišku, čipsiukus pasikrauti su rankiniu kariuku, bet tokiam vyrui čia sunkiai. Langą nusivaliau, bet iš lauko kamuolys. Oje. Iškreikia ir iš lauko apsivalyti. Jeigu nori kažką matyti. O dabar gal ir pusivelnę. Tai valytuvai įdomiai valo drūžiais. Tai ką mes čia dabar nuveiksim? Praeitą savaitę nežėjau vėl tie patys. Į vakar naus video išėjo, tai tai šiandien turi porą podcastą. Kas nemažai mano laiko sudegins. Ir sudegins ir prastums. Du viename. Kas čia per remontai dabar? Sauna, kūdaba,
Atvažiavau vėl, vartai uždaryti, nieko nėr. Kaip davau pasikrauti? Kaip pasikrauti? O, vartai atsidaro. Ant ilgų mirkčiau čia atsisėdęs. Atidarė vartus. Tai gerai, gal nebus čia kažkokių didelių problemų su to pasikrovimu. Užtrukau iš tikrųjų. 200 km non stopo vario. Neįmyštinės tau, tai dabar tiesiog va, mato tuodą. Šiaušas kaip nori tūlika. Nori tūlika pasikrauti greičiau į pavalgyti vakarienę. Nebatsimenu, ar išvažiuojant patys atsidaro tie vartai. Čia vėl reiks blūdyti, kam nors skambinti. Nu tai kiek mes atsidarys patys. O, atsidaro. Super. Ale, biški negražiai gal, bet kažkaip dzin. Užtrukau 18 minučių su mašina. Su prisikabinimu dabar 21 minutę užtrukau priekabą pasikrauti, pusvalandį. Kodėl taip greit, nes čipsų paletės ir labai lengvos ir ten ir ilgs toks, nes ten su rankiniu krautis. Ten ir ilgs toksai, nu žodžiu, rankinis kariuks. Visos tos paletės šonu ir sustatytos. Tai su tuo ilgu smeigdams tu iškart paėmi 6 paletės, vieną ant kitos sudėtas, nu, 3 palečių vietas. Tai tiesiog, va tai paėmęs šuono viską į sustumdžiau. Viskas, į baisiai nesikroviau. Aišku, tam žmogui, kuriu tai reiks išsikraudinėti, anam reiks išsitraukti po vieną paletę, apvažiuoti iš kito šuoną, pakelti 2 šakės ir paimtas paletės, vien žodžiu, ten ant konvėjį ir nukelnuoti. Bet jis bus pradėjęs darbą, kits dalyks. Jam nesurankom, reiks ten tampyti, apsukinėti, tada kažką daryti. O man, kai jam būtų patogu, būtų reikėję čia ne pusvalandį užtrukto, kokį valandą 15. Ir išpėties darbuotis. Dėl ko? Kad ačiū net nepasakys vis tiek. Tai nežinau. Kartais prieinu tokios nuomonės, kad mažiau reik šikti į batą dėl kitų. Ir ypač dėl svetimų žmonių. Turi žiūrėti, kaip... O, nematau su to prožektoriu, kur važiuoti. Turi žiūrėti, kaip pačiam geriau. Nes niekam nėra neįdomu. Niekam nėra įdomu, kaip tavi ir visi tik nori, kad aniem būtų gerai. Tai pasikroviau, krovinys pakraut, o kam reiks išsikrauti? Laikėk mane dzin, aš mėguosiu. Aš nesu tas, kur žaksėt pradėčiau arba raudonuoto ausis. 100 metų man kas ką šnek. Daug neturiu važiavimo jau. Nes reikia pertrauką daryti, tai išvažiavau dabar iš tos firmelės ir manau, kad važiuojam į tą pačią vietikę, kur kažkada vasarą dar, kai buvo gražus ramus vasaros vakars, buvom sustoję, kur su dronu biškis skraidžiau. Ten nepavalgysim. Padarysim pertrauką. Pavalgiau, pavažiau į pietus dar valandikę, stovu darau per traukikę vėl.
Gerai, nu tai panelsuoja, ar čia nenori sakyti taip ar ne? Nereikia iš detalių, taip ar ne? Aš nesakysiu nieko, susilaikom iš to klausimą. O tau patinka, kaip panelsuoja, pavyzdžiui? Tave jaudina? Tai aš jau. O jūs ko kur jau? Neliko šilumo čia grįžus į pietus, o kits dalyks. Lama. Tikiuos, užteks laiko grįžti. Užsukau į Halmstadą. Prie vienos degalinės atvarau. Pasispaudžiau pertrauką 15 minučių, galvoju, nuspilsiu kurą. Neveik kolonėlė tiesiog. Neveik kolonėlė. Tai tad pasidariau pertrauką, atvažiavau prie kitos kolonėlės. Automatiškai čia užtrukau 2-3 minutės ir dabar 41 minutę turiu. Grįžimai, tai tikiuosi, užteks grįžti, nes kitaip kažkur dar turėsiu stovės pusę valandą stovėti prie bazės, kad paskui užtektų laiko įvažiuoti kiemą. Dėl tų va tokių taisyklių kvailų, tai užtiks mane kartais. Šalta laukite, pastojau 10 minučių, vėjus košu. Jau kaip įstriukė visai nieko būtų, nors laukia plus 12, bet vėjas toks iš šiaurinis. Bet laipsnių tai keistai daug, aš dabar vakare galvau, kai tos čipsus pasikrojau, kiek buvo tenais apie 6 vakarą, plus 13 buvo. Kai dabar buvo, pus pirmos nakties, plus 12 laukia. Įdomus. Įdomus tas klimatas, paskui jaučiu, kai duos. Kaip su ranka atims tą šilmą įduos minusą tiek pat. Greičiausiai, kad taip bus. Man reikia tikėtis, kas spėsiu grįžti. Spėjau. Denikė tokia, galiu pasakyti, visai įtampa. Dabar grįžau buvo 5 minutės vairavimo. Aš tai 2 buvo likusios, to 5. Tai 9 valandas atim 7 minutės, kas gaunas? 8.53 atmyniau. Dabar jau visą kelią 8.5, nes kad būtų paskutinis reisas, tai būčiau dirbęs kaip vėžlys. Bet kadangi rytoj 6 vakare pradė darbą ir ateinančios 2 naktis bus grinai naktinės, tai galvoju, kuo greičiau apsidirbti, grįžti, išsimeguoti. Gerai, naudingai, taip naktinio miego. Ir tai nuveikti reikaliukus visus, pasnaus pokaičio, įvaryti darbą. Ir tada jau pasimti visas įmanomas valandas. Kas čia per bordaks? Nu, čia ežero padariniai. Kas čia? Šiukšlės visokios. Pavėsis. Nu, žvėris, ne mašina. Šilumos. Mano greitai šyla. Tai va, tokius tokėlės vienu žodžiu. Reisiuk suvažiuots. Valandų nedaug. Vakar kas gavos 10 valandų darbo. Šiandien 11.5. Bet nu blembački. Nepersidirbau tikrai. Tikrai nepersidirbau. Tai gal taip atrodo, nes, nu, nežinau, nu, normalus dalyks vis dėlto jau yra vos ne pusė 2 nakties, tai fakts, kai jau toks ležuvis ištižęs ir. Bet turėčiau ganėtinai kokybiškai pailsėti, nes pusė 3 tikrai jau pusė burbulą.
ir sapnuosiu, tai kokių pusė dešimt būtų gerai numigti. Tada atsikelu, šoku į chalatą ir varau padaryti tą, ką esu suplanavęs. Na ir paskui visi kiti reikaliukai, video padaryti, darbui pasiruošti, su šeima pabūti, pasportuoti, jeigu išeisi, pokaičio pasnausti. Tokie va planai. Tai va, kad į kaip banaliai skambėtų, bet šiam kartai tiek. Į jūsų sveikatą keliu karšto šokolado vienkartinį puodelį. Čiau.